брифингas tai primena instrukciją, pavyzdžiui, jeigu nusiperkat kažkokį gerą daiktą, kurio norit greičiau pradėti džiaugtis, vis tiek pradžiai turi perskaityti instrukciją. Nu, tai va šitas brifingas tai yra šito renginio instrukcija. Ja kartais labai nuobodu skaityti, mums buvo labai nuobodu ten sėdėti, nes mes jau pastoviai ten nieko naujo nepasako, bet iš principo apie saugumą labai daug dalykų, kuriuos vis tiek turi išgirsti ir niekada nepakenkia, kaip sakau. Va, Mindaugas irgi išgirdo kažko naujo, nes atsirado daug naujos technikos. Žodžiu, viskas labai gerai. Taip ir turim. Vietas mums šiandien pasireikšti. Sveikas su krikštu. Nu, bet vis tiek pavarėm kažkaip. Taip, kad vertėsi prieš mus minis važiavęs, dvi mašinos priekį jisai startavo. Ir apsivertė, ir žiūrovus nusirideno, tai nežinau, kokios ten pasiekmės, bet žodžiu, išbėgo teisėja su raudona vėliava ir sustabdė. Jau ir prieš mus esančią mašiną ir mus. Nu, bet žodžiu, sustabdė, atstovėjom, paskui leido trumpai lietai judėti, tai darėdėjom iki finišo, mum įrašė, kad atšauktas yra greičio ruožas ir kad mes buvom sustabdyti. Nežinau, eisiu pas teisėjus aiškinys, ką tai reiškia, ar jie čia mum, ar iš vis atšauktas tas greičio ruožas, ar čia tik mum duos kažkokį, tai žinai, kažkaip išskaičiuos, aš nežinau, kaip jie dabar spręs, nes nu, realiai tie, kurie prieky pravažiavo, jiem pasisekė, jiem nieks netrūkdė.